Tai su gimtadieniu Andriau, bičiulį. Jis čia šalia gyvena, tai atėjo į koncertą, nes arti. Dabar Sigitas kamantinės man. Cek, vienas. Taip, dabar čia bus tas momentas, kuris naujovė yra. Jūsų klausimai čia. Taip, pamaišau. Dar nesu daręs tokios loterijos, niekada žinokit. Ir labai įdomu. Oho, sakyčiau, visai pasaulietiškas klausimas, Domantai. Kokią didžiausią klaidą gyvenime teko padaryti? Aš sakau. Prasideda. Prasideda, tikrai. Aš nežinau. Dar nepasibaigęs tas gyvenimas, kad galėčiau kažkaip atsitraukti per atstumą ir nuspręsti kokį. Tai gal aš dar padarysiu tą didžiausią. Na, bet vis tiek gal buvo jau iki tol kažkas. Kad nežinau, nedariau aš klaidų kažkaip. Na, sakykime, stygas atvirkščiai gal susidėti teko. Ai, va, taip, ant klasikinės gitaros kažkada užsitempiau geležinės stygas ir triokštėlios plyšo visa gitara su visu tilteliu. Taip, čia buvo. Bet čia, žinai, iš tos klaidos labai pasimokai žmogus, kaip pradedi groti ir nežinai, kaip ten kas, kaip ten ką. Nebuvo jokių YouTube ir internetų. Kai mes jau nebuvom sutarėjom. Tai čia tokia klaida, kuri yra labai naudinga. Tai tokių klaidų, va, kiekvieną dieną. Supratau, labai gerą klaidą, be kaip muzikantas ir įgarsinai, tai daugiau nekamantinėsiu apie ten asmeninį gyvenimą ar kažką, jeigu norėsi pas prasitarsi. Labai ilgas, matai, ir čia kada, kur buvai, eiktų savo. Tavo mylimiausia daina iš tavo sukurtų dainų, kaip jie sukūrėjai, tai na savo, kada, kur buvai, ką jautėjai. Kiek klausimų, 7 kokie, ar ne? Jo, čia sugudravo, čia reikia tik tais pirmą galima atsakyti. Taigi, mylimiausia daina? Neturiu, šiandien gal, nežinau, viena bus, rytoj bus kita, poryt trečia, labai sunku pasakyti. Labai sunkus klausimas. Man patinka Žvilgsnis pro langą tokia daina yra, aš ją labai mėgstu, nes ji yra viena iš kelių dainų, kur aš nieko netaisyčiau ir, man atrodo, ten yra visai pavykęs tekstas, priešingai negu 150 kitų, kur yra, bet atrodo, tuo metu kažkas genialaus, o po metų atsitraukia, galvoju, nu, čia galėtų būti geriau, čia galėjo būti geriau, čia galėjo būti. O būna, kad suspindi, vat, iš karto, nieko netaisant, tai spindi, tviska. Tai va, tokių retą yra, Žvilgsnis pro langą, aš šiandien būtinai grosiu. Vakare. Vakare grosi, ar ne? Tai jau kokiom aplinkybėm? Čia lyjant lietų, žvelgiant pro langą ar kažkaip sufliruoja, kaip čia buvo? Asmeniškom aplinkybėm. Asmeniškom. Sakau, kad į asmeniškus klausimus nelabai nori atsakyti. Kada irgi nebeklausiu? Aš nežinau, nu kada, nu prieš šituo laiku matuojant, gal Grigaliaus kalendorių, prieš kokius 10 metų, gal dievai žino, bet dainos yra kitame laike. Jos būna atsiranda, paskui jūs suranda po 10 metų savo adresatą. Kažkoks įvyksta įvykis arba sutinki žmogui, kuriam daina, kurią parašiai prieš 10 metų ir buvo. Tai čia tas laikas, jis labai, labai relatyvus, kaip pasakytų Albertukas. Ir žmogus rašęs šitą eilę klausimų, paskutinė eilutė parašė, ką jautėjai kurdamas tą dainą? Ne. Jau jausmai ten šis netieko. Nes žmogus iš tiesų taip lėjo į klausimus iš širdies dar vienas. Aš meluočiau, jeigu atsakinėčiau tiesiog. Gerai, dar vienas, vėlgi žiūrėk. Ei, kiek buvo ant lapuko tie? Pakartot ar kitas laikas? 3 klaustukai. Kitas laikas. Kitas laikas. Toliau seka papildymas klausimo. Kur daugiau įdėti laiko ir širdies? Matot, pakartoti yra laida apie lietuvišką muziką ir nėra tiek daug jos ir viskas po truputį kartojasi, sukasi ratais ir kartais tos temos tokios, kaip pasakyti, ne taip lengvai randasi. O kitas laikas man yra duota visiška laisvė apie bet kokią muziką, kokią aš mėgstu klausausi daryti laidas ir iš to ten 2 kart per savaitę atima laiko, aš pykstu, aš bambu, nes tai iš tikrųjų yra ką veiktas 3 laidas per savaitę, sugalvoti, užrašyti tekstu, paskui įrašyti, sumontuoti, nes viską darau pats namie ir priduoti, bet aš jau labiausiai džiaugiuosi, nes ten daugiausiai muzikinių atradimų man pačiam būna. Aš pats iš nežinojimo jas darau, ne iš žinojimo. Tai dėl to man jinai pati įdomiausia būna.
Ir čia paskutinė to klausimo dalis buvo, kuri laida to pačiam artimesnė, bet man atrodo, jau atsakė. Tai aš jau atsakiau, nes pakartot ten kalbinį, realiai visusgi mes pažįstam Lietuvoje vieni kitus, kad muzikantai, tai ten kažko naujo, stebuklingo, nežinomo sunku atrasti. Čia tik tai trys lapukai, jų yra gerokai daugiau, tai leisiu savo dar vieną. Taip. Ir tada jau nebetrukdysim. O, labai trumpas, pasisekė. Ar daina Rytas prie upės buvo parašyta prie upės? Labai geras. Labai logiškas klausimas. Aš labai noriu pasveikinti šitą mąstymo vingį. Taip, ji yra gimusi po pramiegotų paskaitų tuometiniam Sereikiškių parke prie Vilnelės. Pragulėtos buvo vidury dienos vasarą. Ne vasarą, kokią vasarą, pavasarį vėlyvą. Paskaitus, taip. Super, labai gerai. Man irgi patinka ta vieta, aš su vaikais vis nuėjau prie Vilnelės. Dabar ten kitaip, dabar ten negali taip, žinai, atsigult, pasidėt kuprinę po galvą, o nais laikais tu atsimeni, kai ten būdavo metalistas gulėdavo koks nors šalia su pombaliu. Toks hedonizmo lopšys buvo, kažkas, jis neapaugęs tas parkas. Taip, jis toks buvo visiškai tokie kažkokiai laisvė, tokie vat išskydus, kuri yra kartais šiek tiek pavojingas, toks, bet toks vat, nu, taip, kaip pasakyti, taip labai azartiškai pavojinga, smagi vieta buvo. Tai Sereikiškės man buvo, nu mes ten eidavom vietoj paskaitų. Tai gerai, o man tai mintys apie Vilnelę teka, ta upelė teka, atrodo tokia nieko tokia, bet sraunė eina savo, labai sraunė srovė. Tai aš lygiu, kad tau koncertas toliau sroventų, taip, kaip ir ta Vilnelės bangelė, tikmė. Ir toliau tie klausimai, kaip pačiam šaus į galvą. Gal neįmės, kad aš nepakarbuočiau. Aš neįmėsiu, aišku, išsinešu. Gero koncerto, tęsime toliau.